Šiandien vykstame į Talšus, vieną vaizdingiausių Latvijos miestų, įsikūrusi šiaurės Kuršo aukštumos Vanemos kalvagūbryje. Čia miesto ritmą kūrė kalvos, ežerai ir siauros gatvelės, kurios kiekviename posūkyje atveria vis kitą vaizdą. Talšai tai vieta, kur kraštovaizdis tampa išsamiu pasakojimu. Tad kviečiame kartu pasižvalgyti po šį istorinį Latvijos miestą. Taip, šiandien esame Talšuose, Latvijoje, būtent lietuviškai sakome Talšai, nedidelis miestas, o latviai sako Talši, gyvena maždaug apie 10-12 tūkstančių gyventojų ir yra Kuršo žemėse. Anksčiau čia gyveno lyviai, maždaug prieš dar 10 amžių, ir nuo 10 amžiaus šitame krašte įsikūrė kuršiai. Vėliau nuo 1561 metų šis kraštas priklausė Kuršo ir Žiemgalos kunigaikštystei. Miestas pakankamai įdomus, senas ir tikrai gražus, puikus kraštovaizdis. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime ir papasakosime. Talšai kaip Vanemos žemės kaimas pirmą kartą paminėti 1231 metais Kuršių sutartyje su Romos popiežiaus pasiuntiniu. 1422 metais paminėtas Talšų senamiestis šalia Kuršių Talšų piliakalnio. Malūno kalne 1444-1659 metais stovėjo Livonijos ordino pilis, kuri buvo sugriauta Šiaurės karo metu. Beje, aplink miestą, o gal tiksliau sakyti, kad miestas yra išsidėstęs tarp 9 kalvų. Pavyzdžiui, Pilies kalva, Malūno kalva, Karaliaus kalva, Saulės kalva ir kitos. Talšų istorija prasideda ne nuo mūro ar miesto teisių, o nuo kraštovaizdžio. Kalvos, ežerai ir piliakalnis čia buvo natūrali gynybos, gyvenimo ir susitikimų vieta. Talšų piliakalnis laikomas viena svarbiausių senųjų gyvenviečių šioje vietovėje. Šaltiniai nurodo, kad jis buvo gyvenamas maždaug 10-14 amžiais, o ši teritorija siejama su senaja Kuršių žeme vadinama Vanema. Iš pradžių vietovėje gyveno lyviai, vėliau kuršiams plečiantis Kurše, piliakalnis tapo Kuršių valdoma ir įtvirtinta vieta. Viduramžių pradžioje Talšo apylinkės priklausė Vanemai, kaip jau minėjome, viena iš senųjų Kuršių žemių. Ir Talšo piliakalnis buvo ne tik gynybinis taškas, bet ir politinis bei bendruomeninis centras. Ypač įdomus netoli esantis Vikmuižos ežeras, siejamas su 11-14 amžiaus Kuršių degintiniais kapais. Tai suteikia Talšams išskirtinį archeologinį sluoksnį. Talšų Keninkalnio papėdėje stovi vienas svarbiausių miesto atminties ženklų, vadinamas paminklas Kokletais. Lietuviškai galėtume sakyti kanklininkas. Jis skirtas Latvijos laisvės kovotojų atminimui. Paminklo idėja gimė dar tarpukario 20 amžiaus 4 dešimtmečio pabaigoje. Talšų miestas savivaldybė užsakė skulptoriui Karliui Zemdegai sukurti paminklą žuvusiems už Latvijos laisvę. 1938 metais buvo parengtas gipsinis modelis, o Lečio kalne įkasta kapsulė su žinia ateities kartoms apie paminklo kūrimą. Tačiau Antrasis pasaulinis karas ir vėlesnė sovietinė okupacija šį sumanymą sustabdė. Tik po daugelio dešimtmečių idėja buvo atgaivinta. 1996 metais Kokletais buvo atidengtas Talšuose.
Šalia paminklo kokletais atsiveria Talšų ežeras, vienas iš tų miesto vaizdų, kurie Talšams suteikia ypatingą ramybės jausmą. Ežeras čia nėra tik fonas, jis jungia piliakalnį, senąjį miesto centrą ir kalvas į vientisą kraštovaizdį. Pabuvoję prie svarbaus laisvės kovotojų paminklo, važiuojame link miesto centro ir žinoma pasistengsime jį apžiūrėti. Galima paminėti, kad miestas įsikūręs šiaurės Kuršo aukštumos, Vanemos kalvyno šiaurės rytinėme pakraštyje, o vakarinėme miesto paribyje prasideda Kuršo žemumos Ugalės lyguma, o šiaurinėme Dundagos pakiluma. Į rašytinę istoriją Talša įžengė 1231 metais, kaip ir minėjome. Tais metais vietovės vardas paminėtas sutartyje tarp kuršių genčių vyresniųjų ir popiežiaus pasiuntinio Balduino Alniečio. Tai laikoma vienu svarbiausių Talšų istorijos atskaitos taškų. Nuo šio momento Talša jau matomi ne tik archeologijoje, bet ir Europos viduramžių dokumentuose. 13 amžiuje Baltijos regione stiprėjo kryžiaus žygių poveikis, Kuršo žemės palaipsniui pateko į vokiečių valdžios ir Livonijos politinės sistemos įtaką. Talžai, kaip ir daugelis Kuršo vietovių, keitėsi. Senoji kuršių gyvenvietė buvo įtraukta į naują administracinę, religinę ir ūkinę tvarką. Vėlesniais amžiais čia kūrėsi vokiečių kilmės bajorai, amatininkai ir žinoma pirkliai, o gyvenvietė pamažu įgijo miesteliui būdingų bruožų. Ankstyvaisiais naujaisiais laikais Talša jau buvo svarbesnė vietinė gyvenvietė Kurše. Miesto religinį ir architektūrinį sluoksnį žymi evangelikų liuteronų bažnyčia, kurios ištakos siejamos su XVI amžiumi. Tačiau Talšų istorija nebuvo rami. Miestelį palėtė įvairios ligos, gaisrai, politiniai pokyčiai ir žinoma karai. 1795 metais po Kuršo prijungimo prie Rusijos imperijos Talša, kaip ir visas Kuršas, tapo Rusijos imperijos dalimi. Talšai tai miestas, kurio urbanistika pirmiausia suformavo ne žmogaus braižytas planas, o pats reljefas. Miestelis įsikūręs tarp kalvų ir ežerų, todėl jo gatvės nėra nei tiesios, nei griežtos, jos kyla, leidžiasi, vingiuoja, prisitaiko prie šlaitų ir atveria vis naujus vaizdus. Dėl to Talšose vaikštai ne tiek gatvėmis, bet tarsi keliauji per gyvą kraštovaizdį. Senamiestis susiformavo tarp Talšų ir Vilkmuižos ežerų, o istorinė miesto dalis Latvijoje pripažįstama valstybinės reikšmės urbanistikos paminklu. Ir svarbiausias Talšų urbanistinis bruožas, kaip jau minėjome, 9 kalvos. Jos čia veikia kaip natūralūs miesto orientyrai. Todėl Talšų centras neturi vienos plokščios ašies, jis labiau primena sluoksniuotą panoramą. Architektūroje vyrauja žemas, jaukus mastelis,
Senamiestyje daugiausia matome 2 ar 3 aukštų pastatus, medinės ir mūrinės architektūros derinį, šlaitinius stogus, nedidelius kiemus, siauresnės gatves. Viena gražiausių istorinių miesto erdvių laikoma Liela iela arba Didžioji gatvė, kurioje išlikęs mažam Kuršo miestui būdingas užstatymo ritmas. Na ir senamiestyje svarbi ne tik atskira architektūra, bet ir jo santykis su gamta. Pastatai čia tarsi įsikomponuoja į kalvas, o ežerai tampa miesto veidrodžiais. Ypač stiprų įspūdį kūrė Bažnytkalnas arba Bažnyčios kalnas su Talšų evangelikų liuteronų bažnyčia. Taigi įsigijame bilietus, sėdame į traukinuką ir pasivažinėsime po miestą traukinuku. Na, kol važiuojame, pratęsime istorinį diskursą. Na, o XIX amžiuje Talšai vis labiau virto iš tikrai gyvų miestelių. Plėtėsi prekyba, amatai, mokyklos, daugėjo skirtingų bendruomenių. Šiuo laikotarpiu svarbią miesto gyvenimo dalį sudarė žinoma ir žydų bendruomenė. XIX amžiuje Talšuose veikė sinagoga, maldos namai, mokykla. Tai rodo, kad Talšai buvo ne uždaras provincijos kampelis, o įvairių kultūrų ir tradicijų susitikimo vieta. 20-ojo amžiaus pradžia Talšams buvo nerami, 1905 metų revoliucijos įvykiai palietė ir šį miestelį, na, o pirmasis pasaulinis karas stipriai paveikė gyventojų skaičių ir kasdienį gyvenimą. Vis dėlto būtent šiuo sudėtingu laikotarpiu Talšai žengė svarbų administracinį žingsnį. 1917 metais gavo miesto teises. Po Latvijos nepriklausomybės paskelbimo ir nepriklausomybės karo Talšai tapo nepriklausomos Latvijos Respublikos dalimi. Tarpukario miestas žinoma augo, stiprėjo kaip administracinis, kultūrinis ir vietos bendruomenės centras. Na ir miestas įsitvirtino kaip vienas svarbiausių Šiaurės Kuršo miestų. Ne didmiesčio mastu žinoma, bet kaip regioninis traukos taškas. Na, o Antrojo pasaulinio karo metais Talšai patyrė okupacijų ir smurto laikotarpį. Ypač tragiškas buvo žydų bendruomenės likimas. Nacių okupacijos metu Talšų žydai buvo persekiojami ir nužudyti. Tai vienas skaudžiausių miesto istorijos dalių, primenanti, kad ramus šiandienos kraštovaizdis slepia ir labai sunkią 20-ojo amžiaus atmintį. Tad pasivažinėję traukinuku ir praktiškai apvažiavę visą miestelį, vykstame link bažnyčios. Norime aplankyti katalikų bažnyčią, kuri čia kaip tik ir yra. Talšų Švenčiausiosios Mergelės Marijos katalikų bažnyčia primena, kad šio miesto istorija yra ne tik kalvų, ežerų ir senamiesčio, bet ir skirtingų tikėjimo bendruomenių istorija. Katalikų tradicija čia siekia taip pat senus laikus, tačiau dabartinis bažnyčios veidas susiformavo jau 20-ojo amžiaus pabaigoje ir 21 amžiaus pradžioje. Tai rami, santūri, bet šiuolaikiška sakralinė erdvė, papildanti Talšų miesto architektūrinį ir dvasinį peizažą. Reikia pasakyti, kad po Antrojo karo Talšai atsidūrė Sovietų Sąjungos valdžioje.
Mieste plėtėsi sovietiniai okupaciniai sistemai būdinga administracija, pramonė, infrastruktūra. 20 amžiaus 6-7 dešimtmečiais miestas kažkiek augo, atsirado naujų darbo vietų, tačiau kartu buvo slopinama dalis istorinės atminties. Ypač tai, kas siejasi su Latvijos nepriklausomybė, laisvės kovomis ir žinoma tarpukario valstybingumu. Talšų evangelikų liuteronų bažnyčia taip pat viena ryškiausių miesto dominančių. Jis stovi ant stataus bažnyčios kalno ir iš tolo formuoja Talšų senamiesčio siluetą. Baltais mūrais išsiskirianti bažnyčia pastatyta 1567 metais, vėliau ne kartą perstatyta ir papildyta. Jos architektūroje matyti romaninio ir gotikinio stiliaus bruožai. O dabartinis vaizdas ypač atspindi 18-19 amžių statybos sluoksnius. Pastatas, kaip matome, yra pailgo stačiakampio plano su pristatytų skersinių tūrių, zakristija ir vakarinėme gale iškilusių kvadratinių varpinės bokštų. Bokštą užbaigia piramidinė smailė su rutuliu, gaidžiu ir kryžiumi. Tai vienas pažįstamiausių Talšų panoramos ženklų. Atkūrus Latvijos nepriklausomybę, Talšai vėl pradėjo atsigręžti į savo tikrąją istoriją, būtent kuršių paveldą, tarpukario atmintį, miesto simbolius ir regioninę tapatybę. Šiandien Talšai dažnai vadinami 9 kalvų miestų. Jų istorinis centras tarp Talšų ir Vilkmuižos ežerų vertinamas dėl urbanistinio savitumo, kalvoto reljefo, medinės architektūros, muziejų ir įvairių apžvalgos vietų. Iš miesto eina plentai į Roją, Rygą, Kandavą, Ventspilį, veikia maisto, ypač pieno, medienos apdirbimo, siuvimo, keramikos pramonė. Žinoma, yra kraštotyros ir dailės, žemės ūkio, mašinų muziejai. Štai ir baigėsi mūsų pažintis su Talšais, kalvų, ežerų, senųjų gatvių ir istorijos miesto Šiaurės Kurše. Kaip visuomet kelionėse laiko viskam pritrūksta. Lieka dar neapeitos gatvelės, nepamatyti kiemai, dar vienas posūkis, už kurio galbūt atsivertų visai kitas miesto veidas. O gal visko apžiūrėti iki galo ir neįmanoma. Juk tikras miestas niekada nesutelpa nei į vieną maršrutą, nei į vieną reportažą. Iš čia išsivežame ne tik vaizdus, bet ir dar vieną priminimą, kad kelionės visuomet plečia pažinimo horizontus. Jos leidžia pamatyti, kaip istorija gyvena kraštovaizdyje, kaip miestai kalba per savo gatves, o mažesnės vietos kartais pasako ne mažiau nei garsiausi centrai. Iki kitų kelionių.